Laikrodis lygiai mums parodė, kad atėjo naujieji 2022 metai. Ir aš norėčiau jums visiems palinkėti labai, labai didelės, geros, stipros sveikatos, nes matom, kad tai yra svarbiausia mūsų gyvenime, nes kai yra sveikata, tai yra viskas šalia, nes tada pilni energijos darbui, pilni energijos meiliai, pilni energijos atiduoti šilumą savo artimam žmogui. Tai šalia tos sveikatos linkiu jums daug meilės, linkiu jums daug ištvermės, šilumos, ir kurią jūs duodat, ir kad jūs gautute visi irgi šilumą iš aplinkos. Būkite tikrai laimingi 2022 metais.